Septintas skyrius. Beprotiška arbatėlė. Priešais namą po medžių stovėjo stalas. Prie jo zuikis paikis ir skrybėlius gėrė arbatą. Tarp jų tupėjo ir padėjusi ant stalo galvas nudurėvo miegapelį. O zuikis paikis ir skrybėlius šnekučiavusi atsirėmė į ją alkūnėmis kaip į pagalvėlę ir sukišė nosis virš jos galvos. Labai nepatogu tai miegapeliai, pamanė Lisa, tik jei į miegą matyt nieko nejaučia. Stalas buvo didelis, bet visas trejetas sėdėjo susispaudęs prie vieno kampo. Nėra vietos, nėra vietos, sušuko jie pamatė Lisa. Vietos per akis, pasipiktino Alisa ir atsisėdo į didelį krėslą gale stalo. Gal išgersi vyno? Padrasino ją zuikis paikis. Alisa apžvelgė stalą, bet ant jo nebuvo nieko išskyrus arbatą. Nematau jokio vyno, tarė jį. Čia jo ir nėra, sakė zuikis paikis. Tuomet tamsta nelabai mandagus, kad siūlai išgerti, piktai tarė Alisa. O tu nelabai mandagi, kad sėdi nekviesta prie stalo, atkirto zuikis paikis. Nežinojau, kad šitas stalas tavo, tarė Alisa. Jis padengtas daugiau negu trims asmenims. Tau reikia kirptis plaukus, pareiškė skrybelius, smalsiai apžiūrėjęs Alisa. Patarčiau jums mokytis nesikišti į svetimus reikalus, griežtai atkirto Alisa. Negražu. Skrybelius, girdėdamas tokius žodžius, išpūtė akis, bet pasakė tik tiek. Kodėl juodvarnis panašus į rašomą į stalą? Puiku, truputį pažaisime, pamanė Alisa. Džiaugiuosi, kad jie pradėjo minti mysles. Manau, šitą įminsiu, garsiai tarė ji. Vadinasi, tikėsi rasti atsakymą į šitą klausimą, pasitikslino zuikis paikis. Žinoma, atsakė Lisa. Na, tai saky, ką manai, neatstojo zuikis paikis. Aš manau, greitai atsakė ji, taip pat kaip sakau. O tai žinote vienas ir tas pats. Visai ne tas pats, tarė skrybelius. Klausyk, negi galėtum tvirtinti, kad aš matau, ką valgau, yra tas pats, kaip ir aš valgau, ką matau. Ir lygiai taip pat, ar galėtum aiškinti, pridūrė zuikis paikis, kad mėgstu tai, ką turiu, yra tas pats, kaip ir turiu tai, ką mėgstu. Na, ir ar galėtum sakyti, turbūt per miegus atsiliepė miegapelį, kad kai miegu kvėpuoju, yra tas pats, kaip ir kai kvėpuoju miegu. Tau, žinoma, vienas ir tas pats tarė skrybelius ir staiga pokalbis nutrūko. Valandėlė visi sėdėjo tylėdami, o Alisa stengėsi prisiminti visą, ką tik tai žinojo apie juodvarnius ir rašomuosius stalus. Bet prisiminė labai nedaug. Pirmasis prabilo skrybėlius. Kelinta šiandien diena, kreipėsi jis į Alisą, tai sakydamas įsitraukė iš kišenės laikrodį, susirūpinęs pažiūrėjo, stipriai pakratė ir prisidėjo prie ausies. Alisa pagalvojusi tarė. Ketvirta. Dviem dienom apsirinka, atsiduso skrybėlius. Sakiau, kad negalima sviestu tepti, pridūrė. Piktai dėptelėdamas į zuikį paikį. Sviestas buvo aukščiausios rūšės, nuolankiai teisinosi zuikis paikis. Taip, bet gal pateko koks trupinėlis, bambėjo skrybėlius. Nereikėjo tau lysti su duonriekiu peiliu. Zuikis paikis paėmė laikrodį ir nusiminęs pažiūrėjo. Tada panardino laikrodį į arbatos puodelį ir ištraukęs vėl pažiūrėjo. Tačiau nesugalvodamas, ką gudriau pasakyti, tik pakartojo. Sviestas buvo aukščiausios rūšies. Alisa smalsiai pažvelgė jam per petį. Koks keistas laikrodis, pasakė jį. Jis rodo mėnesio dienas, o ne valandas. Na ir kas sumurmėjo skrybelius? O ką, gal tavo laikrodis rodo metus? Žinoma, kad nelinksmai, sakė Alisa, nes metai trunka labai ilgai. Visai taip pat yra su manuoju, tarė skrybelius. Alisa visai sumišo.
Skrybėliaus pastaba atrodė beprasmė, nors jis tikrai kalbėjo angliškai. Ne visai supratau, kuo mandagiau tarė jį. Miegapelė vėl užmigo, tarė skrybėlius ir kliūstelėjo jai ant nosies karštos arbatos. Miegapelė nepatenkinta papurtė į galvą ir tarė netmerkdama akių. Žinoma, žinoma, aš irgi tą patį norėjau pasakyti. Ar jau įminėjai mįslę? Vėl kreipėsi skrybėlius į Alisą. Ne, aš pasiduodu, tarė Alisa. Na, o koks atsakymas? Neturiu jokio supratimo, pareiškė skrybėlius. Aš taip pat nežinau, tarė Zuikis Paikis. Alisa sunkiai atsiduso. Manau, galėtumėte negaišti laiko mindami mįsles, kurios neturi atsakymų, tarė ji. Jeigu pažintum laiką taip, kaip aš, tarė skrybėlius, nekalbėtum apie jo gaišimą. Gaišti gyvą daiktą. Nesuprantu, apie ką kalbate, tarė Alisa. Žinoma, nesupranti, skrybėlius niekinamai palingavo galvą. Tikriausiai net nesikalbėjusi su juo. Gal ir ne, abejodama atsakė Alisa, bet man teko susidurti su laiku, kai muždavau koją taktą per muzikos pamokas. Na taip, viskas aišku. Juk laikas nemėgsta stovėti mušamas, tarė skrybėlius. Jei su juo gerai sugyventum, jis tavo laikrodžiui padarytų, kad tik tu nori. Pavyzdžiui, dabar 9 valanda ryto ir turi prasidėti pamokos. Tu tik tai šnipšteli laiku jausiai ir laikrodžio rodyklės jau sukasi kaip pašėlusios. Bematant pusė 2, pietų metas. O, kad tai būtų, sumurmėjo savo po nosimi Zuikis Paikis. Tikrai būtų puiku, susimąsčiusi tarė Alisa, bet matai tamsta, aš dar nebūčiau išalkusi. Pradžioje gal ir ne, atsakė skrybėlius, bet tu galėtum 1:30 sustabdyti laikrodį ir palaukti, kol išalksi. Ar tamsta taip darai, paklausė Alisa. Skrybėlius liūdnai palingavo galvą. Aš tai ne, atsakė jis, susipikau su juo kovo mėnesį, prieš pat jo sukvailiojimą. Arbatiniu šaukšteliu parodė į Zuikį Paikį. Širdžių karalienės surengtame koncerte man reikėjo padainuoti. Žibu, žibu, pelėda, kur lėki tartu makla. Turbūt moki šią dainelį? Kažką panašaus esu girdėjusi, atsakė Lisa. O toliau reikia dainuoti taip, pasakė skrybėlius. Sau skraidai viršum namų. Kaip keptuvė, net baisu, žibu, žibu. Paaiškinimas. Žibu, žibu žvaigždelį parodija. Paaiškinimo pabaiga. Staiga miegapelį pasipurti ir per miegus uždainavo. Žibu, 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 žibu. Į tol nesiliovė, kol skrybėlius ir Zuikis Paikis pradėjo ją pešioti, kad nutiltų. Ir žinote, pasakojo skrybėlius. Man dar nebaigus 1 posmo, karalienė pašoko ir suriko, jis laiką žudo, nukirsti jam galvą. Kaip žiaurus, sušuko Alisa. Ir nuo tada, liūdnai kalbėjo skrybėlius, laikas daugiau manęs nebeklauso. Dabar man amžinai 6 valanda. Alisai pradėjo šis tas aiškėti. Turbūt todėl pristatyta tiek daug arbatos indų? Taip ir yra, atsiduso skrybėlius. Mes dabar niekad nebaigsim gerti arbatos. Nėra kada net indų išplauti. Matyt, taip ir slenkate aplink stalą. Visai teisingai patvirtino jis. Nuo vienų indų prie kitų. Na, o ką darote tada, kai šitaip apkeliaujate aplink stalą, įsidrasino Alisa. Gal pakalbėkim apie ką nors kitą, nusižiovavo Zuikis Paikis. Man jau pradeda nusibosti. Tegul panelė pasieka mums kokią pasaką. Bijau, kad aš jokios pasakos nemoku, pasakė Lisa, ne jokiais nusigandusi dėl šio pasiūlymo. Tai tegul pasakoja miegapelė, sušuko Zuikis Paikis ir skrybėlius. Kelkis miegapelė ir pradėjo žnaibyti ją iš abiejų šonų. Miegapelė praplėšė užmiegotas akis.
Aš nemiegojau, tarė įkimių balselių, girdėjau, draugužiai, kiekvieną jūsų žodį. Papasakok mums, ką nors, paprašė Zuikis Paikis. Taip, taip, papasakokit, pritarė Lisa. Ir nedelsk, pridūrė Skrybėlius, nes vėl užmigsi nespėjusi pabaigti. Seniai, labai seniai gyveno trys sesutis. Nieko nelaukdama pradėjo miegapelė. Elsi, Liusi ir Tili. Gyveno jos šulinio dugne. O kuo jos maitinosi, paklausė Lisa, mat jai visados labiausiai rūpėjo valgis ir gėrimas. Maitinosi sirupu, pagalvojusi, atsakė miegapelė. Bet žinokite, taip negalima, mandagiai priminė Lisa, galėjo susirgti. O jos ir sirgo, pritarė miegapelė, sunkiai sirgo. Alisa stengėsi įsivaizduoti, koks keistas turėjo būti tų trijų sesučių gyvenimas, bet nepavyko. Tada jį vėl prabilo, bet kodėl jos gyveno šulinio dugne? Įsipilk daugiau arbatos, oriai kreipėsi į Alisa Zuikis Paikis. Aš dar niekiek nebuvau įsipilusi, įsižeidė Alisa, vadinasi, negaliu įsipilti daugiau. Norėjai pasakyti, kad negali mažiau įsipilti, tarė Skrybėlius. Labai lengva įsipilti daugiau negu nieko. Nieks tamstos, neklausi, atkirto Lisa. O kas pradėjo kabinėtis prie žodžių? Visas švitėdamas paklausė Skrybėlius. Alisa, nesumesdama, ką sakyti, įsipylė truputį arbatos, paėmė duonos riekę su sviestu ir pakartojo klausimą. Tai kodėl jos gyveno šulinio dugne? Miegapelė vėl pagalvojo ir atsakė. Ten buvo sirupo šulinys. Tokių šulinių nebūna, buvo bepradedanti širstelisa, bet Skrybėlius ir Zuikis Paikis ją sudraudė ša. O miegapelė įsižeidusi pareiškė. Jeigu nesugebi gražiai elgtis, pati ir užbaik pasaką. Oi ne, pasakokit, kukliai paprašė Lisa, daugiau nepertrauksiu. Manau, kad gali būti toks šulinys. Gerai, kad manai atrėžė miegapelė, bet sutiko tęsti pasakojimą. Taigi tos trys sesutės mokėsi piešti. O ką jos piešė? Paklausė Lisa visai užmiršusi savo pažadą. Sirupa visai nepagalvojusi, leptelėjo miegapelį. Norėčiau švaraus puodelio, pasakė Skrybėlius. Pasislinkime visi per vieną vietą. Taip sakydamas jis persėdo toliau, jo vietą užėmė miegapelį, į šios kėdę atsisėdo Zuikis Paikis, o Alisai norom nenorom teko kraustytis į Zuikio Paikio vietą. Taip visiems pasislinkus laimėjo tik vienas Skrybėlius. Alisa liko jo labiau nuskriausta, nes Zuikis Paikis buvo ką tik išvertęs į savo lėkštę pieno suotėlį. Netrukus, nenorėdama vėl užgauti miegapelis, Alisa labai atsargiai paklausė. Vienas dalykas man neaiškus. Ant ko jos piešė? Na ir pasakė, tarė Skrybėlius, kur tu matei, kad kas pieštų ant kojos, visi piešia ant popierius. Betgi jos buvo šulinyje, kreipėsi Alisa į miegapelį, nieko nesakydama Skrybėliui. Visai teisingai, sutiko miegapelį, su linija. Iškirtusi tokį atsakymą, Alisa taip suglumo, kad leido miegapelį netrukdomai kalbėti. Jos mokėsi piešti, murmėjo miegapelė žiovaudama ir trindama akis, nes jie vėl ėmė pjauti miegas ir piešė viską, kas prasideda raidė M. Kodėl raidė M, paklausė Alisa. O kodėl ne, įsiterpė Zuikis Paikis. Alisa nutilo. Tuo tarpu miegapelė užsimerkė ir ėmė snausti, bet Skrybėlius išnybo ją į pašonę, jis sukliko ir atsibudusi ėmė pasakoti toliau. Viską, kas prasideda raidė M, pavyzdžiui, maiša, mišką, minulį, miegą, mažumėlę. Juk esi girdėjusi sakant, mažumėlę numikti. O ar tau teko kada nors matyti nupieštą mažumėlę, paklausė jį Alisa. Na ir klausimas, nesugalvodama, ką atsakyti, tarė Alisa, nemanau, kad tai ir nekalbėk, burptelėjo Skrybėlius. Tokio įžulumo Alisa nebegalėjo pakęsti. Pasipiktinusi atsistojo ir nuėjo šalin. Miegapelį bematant vėl užmigo. Skrybėliui ir Zuikiui Paikiui buvo nemotais, kad Alisa nueina, nors į porą kartų pasižiūrėjau atgal, tikėdamasi, kad ją pašauks. Paskutinį kartą atsisukusi pamatė, kaip du draugai bando įgrūsti miegapelę į arbatinuką. Už jokius pinigus pas juos nebegrįšiu, tarė Alisa, braudamasi per tankų mišką. Kaip gyva nesu buvusi tokioje beprotiškoje arbatėlėje.
Tardama tuos žodžius, jį pastebėjo viename medyje durelės, pro kurias buvo galima įeiti į vidų. Labai įdomu, pamanė, betgi šiandien viskas labai įdomu. Manau, reikia užsukti. Ir ji įžengė vidun. Alisa vėl atsidūrė ilgoje salėje prie mažojo stalelio. Dabar jau žinosiu, kaip elgtis, tarė į savo, ir čiupusi raktelį atsirakino durelės į sodą. Po to ėmė graužti grybą, kurio gabalėlius nešiojosi kišenėje, kol pasidarė maždaug pėdos dydžio. Alisa pasileido koridoriuku ir pagaliau atsidūrė puikiame sode tarp nuostabių gėlynų ir vėsių fontanų. Aštuntas skyrius. Karalienės kroketo aikštelėje. Prie sodo vartų augo didelis rožių krūmas. Rožiai žydėjo baltai, bet prie jų stovėjo trys sodininkai ir paskubomis dažė žiedus raudonai. Alisai pasirodė labai keista. Ji priejo pasižiūrėti ir išgirdo, kaip vienas sodininkas tarė. Klausyk, penkiaakį, netaškyk manęs dažais. Nieko nepadarysi, brolau, piktai atšovė penkiaakis. Septyniakis man kumštelėjo ranką. Septyniakis dėptelėjęs tarė, teisingai penkiaakį, visuomet versk kaltę kitam. Geriau patylėtum, tarė penkiaakis. Girdėjau, kaip dar vakar karalienė kalbėjo, kad tau reikėtų nukirsti galvą. Už ką, paklausė tas, kuris pradėjo kalbėti pirmas. Ne tavo reikalas, dviakį, atkirto septynakis. Ką tu? Kaip tik jo reikalas, tarė penkiakis. Aš jam net pasakysiu už ką, ogi už tai, kad tu vietoj svogūnų į virtuvę atnešiai tulpių svogūnėlių. Septynakis numetė ant žemės teptuką ir tarė. Žinai ką, iš visų neteisybių. Bet tuo metu jis pastebėjo Alisą stovinčią netoliese ir besiklausančią pokalbį ir staiga nutilo. Kiti du apsidairė, visi trys žemai nusilenkė. Malonėkit pasakyti, nedrąsiai paklausė Alisa, kodėl jūs dažote šias rožes? Penkiakis ir septynakis netardaminiai žodžio įsisuko į dviakį, o dviakis tyliai paaiškino. Todėl, panelė, kad čia turėjo aukti raudono rožė, o mes per klaidą pasodinome baltą. Neduok dievę sužinotų karalienė, be matant mums visiems nulėktų galva nuo pečių. Todėl ir nerėmės iš kailio, kad kol ji netėjo. Staiga penkiakis visą laiką baigščiai žvilgčiojęs į kitą sodo galą sušuko karalienė, karalienė. Ir visi trys sodininkai plojosi kniupsti ant žemės. Pasigirdo žingsniai ir Alisa apsidairė, degdama nekantrumu pamatyti karalienę. Pirmiausia pasirodė kareiviai su vėzdais rankose, jie visi buvo panašūs į tris sodininkus, paplokšti ir keturkampiai, o iš kampų kišojo rankos ir kojos. Už jų žengė 10 dvariškių, jų drabužiai žiūrėjo deimantais ir ėjo jie poromis kaip ir kareiviai. Paskui dvariškius ėjo karaliaus vaikai. Vaikučių buvo taip pat 10, jie linksmai šokinėjo susikibę rankutėmis. Visų drabužiai buvo papuošti širdimis. Po to sekė svečiai daugiausia karaliai ir karalienės. Tarp jų Alisa pastebėjo ir baltąjį triušį. Išnekėjusi nervingai pritardamas ir šipsodamasis kiekvienam, ir pro Alisa praėjo jos nepastebėdamas. Dar toliau žengė širdžių valetas. Jis ant skaiščiai raudono aksomo pagalvėlis nešė karaliaus karūną, o pačiame šios iškilmingos eisenos gale ėjo širdžių karalius ir širdžių dama karalienė. Alisa suabejojo, ar nereikėjo ir jai pulti veidų į žemę, kai padarė tie trys sodininkai, bet niekaip neprisiminė, kad būtų girdėjusi, jog šitaip sutinkamos procesijos. Bet to kokia nauda iš procesijos. Sesijos pamanė jį, jeigu visi žmonės gulėtų veidų į žemę ir nieko nematytų. Taip Alisa ir liko stovėti. Procesija prisartino, visi sustoja, sužiūro į Alisa ir karalienė rūščiai paklausė. Kas čia tokia? Ji kreipėsi į širdžių valetą, bet jis užuot atsakęs nusilenkė karalienė ir nusišypsojo. Kvailys. Karalienė nekantrai papurtė galvą ir kreipėsi į Alisa. Kuo tu vardu, vaikė?
Mano vardas Alisa, jūsų didenybė. Labai mandagiai atsakė Alisa, o pati savo pridūrė. Betgi jie tėra kortų malka, nėra ko man jų bijoti. O šitie kas tokie, paklausė karalienė, rodydama pirštų į tris sodininkus tysančius šalia rožių krūmų. Kaip žinote, jie gulėjo kniupsti, o piešinys ant nugarų buvo visai toks pats kaip ir kitų kortų. Todėl karalienė ir negalėjo atpažinti ar ten sodininkai, ar kariai, ar dvariškiai, ar trys jos pačios vaikučiai. Iš kur aš galiu žinoti, atsakė Alisa, pati stebėdamasi savo drąsą, ne mano reikalas. Karalienė net paraudo iš pykčio. Įniršusi valandėlė dėpsojo į Alisą, o paskui sušuko, nukirsti jai galvą, nukirsti. Nesąmonė garsiai ryštingai tarė Alisa ir karalienė nutilo. Karalius paėmė karalieniai už rankos ir nedrąsiai tarė, liaukis, brangioji, juk čia tik tai vaikas. Karalienė piktai nusigrėžė nuo jo ir kreipėsi į valetą. Atversk juos. Valetas įvykdė karalienės įsakymą, atsargiai paspirdamas sodininkus. Kelkite, suspiegė karalienė, ir trys sodininkai skubiai pašokė nuo žemės, pradėjo lankstytis karaliui, karalieniai, karaliaus vaikams ir visai procesijai. Liaukite, suriko karalienė, šlykštu nuo jūsų lankstymosi. Paskui, pažiūrėjusi į rožių krūmą, paklausė, ką jūs čia veikiate? Maldauju, jūsų didenybė, nužemintų balsų išlemeno dvi akis, priklaupdamas ant vieno kelio. Mes bandėme. Matau, pareiškė karalienė, apžiūrinėdama rožės. Nukirsti jiems galvas. Ir eisena pajudėjo. Trys kareiviai pasiliko vykdyti mirties bausmės nelaimingiams sodininkams, o šie puolė prie Alisos prašydami užtarti. Nenukapos jums galvų, tarė Alisa, ir sukišo visus tris į netoliesę stovėjusį didelį vazoną. Trys kareiviai paieškojo jų ir patenkinti nuskubėjo prie procesijos. Ar nukirtote galvas? Paklausė karalienė. Jų galvos dingo jūsų didenybė, suriko kareiviai. Gerai, tarė karalienė. Ar moki žaisti kroketą? Kareiviai tylėdami sužiūro į Alisą, nes karalienė matyt kreipėsi į ją. Taip, šūktelėjo Alisa. Na tai eikš, riktelėjo karalienė. Ir Alisa prisidėjo prie procesijos labai susidomėjusi, kas bus toliau. Šiandien gražus oras, kažkas nedrąsiai kreipėsi į ją. Tai buvo baltasis triušis, einantis šalia ir neramiai žvilgčiojantis jai į veidą. Puikus, atsakė Alisa. O kur kunigaikštienė? Čit, bailiai sušnipždėjo triušis. Jis apsidairė ir pasistiebęs pakuždėjo Alisa į ausį. Ji nuteista mirti. Už ką? Paklausė Alisa. Ar sakei, kaip gaila? Savo ruoštu paklausė triušis. Ne, visai ne, atsakė Alisa. Man niekiek negaila. Klausiu, už ką? Jis kėlė karalieniai antausį, paaiškino triušis. Alisa prunkštelėjo. Čit! Sušnipštė persigandęs triušis, karalienė išgirs. Matai, kunigaikštinė atėjo labai pavėlavusiau ir karalienė pasakė, į vietas griausmingai sukomandavo karalienė ir svečiai stumdydamiesi paknopstomis pasileido į visas pusės. Netrukus jie įsiskirstę sustojo ir žaidimas prasidėjo. Alisa pamanė, kad ji kaip gyva nėra mačiusi tokios keistos kroketo aikštelės. Ja sudarė daugybė griovelių ir kauburėlių, rutuliukai buvo gyvi ežiai, lazdos gyvi flamingai, o vietoj vartų stovėjo keturpėsti kareiviai. Pradžioje Alisai buvo sunkiausia susitvarkyti su savo flamingu. Jai šiaip taip pavyko gana patogiai paimti į rankas ir pakelti kojomis žemyn. Bet vos tik tai jį vargais negalais ištiesdavo jo kaklą ir ruošdavosi jo galvą suduoti ežiui, flamingas būtinai atsigręždavo ir pasižiūrėdavo į Alisą taip nustebęs, kad ši negalėdavo susilaikyti nesijuokusi. O kai pagaliau vėl nulenkdavo flamingo galvą ir ketindavo pradėti iš naujo, su didžiausiu apmaudu pamatydavo, kaip ežys iki tol susirietęs į kamoliuką įsitiesė ir sprunka šalin. Be to, ant tako, kurio jį norėdavo paristi ežį, paprastai būdavo kauburėlis arba įdubimas. O kadangi keturpėsti kareiviai tolydžio pakildavo ir bėgdavo į kitą aikštelės galą, Alisa netrukus įsitikino, kad žaidimas iš tikrųjų labai sunkus.
Visa draugija žaidė vienu metu, niekas nežiūrėjo eilės, žaidėjai be paliovos barėsi ir pešėsi dėl ežių. Netrukus karalienė baisiai įsiuto ir bėgiodama po aikštelę maždaug kas minutį įsakmiai surikdavo nukirsti jam galvą arba nukirsti jai galvą. Alisai pasidarė neramu. Nors jai dar neteko susikivirčyti su karalienė, bet žinojo, kad tai gali atsitikti kiekvieną akimirką. O kas tada man bus, pamanė jį, matyt jiems didžiausias malonumas kapoti galvas. Stebuklas, kad jų iš vis dar esama gyvų. Alisa jau dairėsi norėdama kaip nors ištrūkti ir niekieno nepastebėta išspūdinti iš aikštelės, kai staiga išvydo ore neregėtą dalyką. Iš pradžių jį labai nustebo ir nieko nesuprato, bet netrukus suvokė ore matantį šypseną. Češyro katinas, tarė į savo. Dabar turėsiu su kuo pasikalbėti. Kaip tau sekasi, paklausė katinas, kai tik tai pasirodė jo lūpos ir jis galėjo prabilti. Alisa palaukė, kol išryškėjo akis ir papurtė galvą. Beprasmiška, ką nors jam sakyti, pamanė, kol nepasirodys ausis arba nors viena ausis. Netrukus išnyro visa katino galva ir Alisa, pastačiusi ant žemės savo flamingą, pradėjo pasakoti apie žaidimą, patenkinta, kad yra kas klauso. Katinas, matyt, nusprendė, jog užtenka parodyti galvą, tad kitos kūno dalys taip ir liko nematomos. Nepasakyčiau, kad sąžiningai žaidžia, pradėjo skūstis Alisa, bet to visi taip baisiai rėkauja, kad savo balso negirdė ir atrodo, čia nėra jokių taisyklių. Pagaliau, jei jos ir yra, niekas jų nepaiso, ir tu neįsivaizduoji, kaip keista, juk visi įrankiai gyvi. Pavyzdžiui, vartai, į kuriuos man dabar reikia įmušti, pereina į kitą aikštelės galą. Štai dabar galėčiau įmušti karalienės ežį, o jis nubėgo šalin, pamatęs atskriejant manąjį. O kaip tau patinka karalienė, tyliai paklausė katinas. Visai nepatinka, sakė Lisa, jį taip aršiai. Bet staiga pastebėjusi, kad karalienė visai čia pat ir klausiusi jos, Alisa pakreipė kalbą kitur. Veržėsi į pergalę, kad abejoju, ar yra prasmės priešintis. Karalienė nusišypsojusi pasišalino. Su ką tu kalbi, paklausė karalius, prieidamas prie Alisos ir smalsiai žiūrėdamas į katino galvą. Tai mano draugas, Češyro katinas, atsakė Alisa. Leiskite pristatyti jūsų didenybę. Man visai nepatinka jo išvaizda, tarė karalius, bet leidžiu pabučiuoti į ranką, jeigu jis nori. Visai nenoriu, atrėžė katinas. Nebūk įžūlus, tarė karalius, ir nežiūrėk taip į mane. Tai sakydamas jis užlindo už Alisos. Katinas gali žiūrėti į karalių, pareiškė Alisa. Skaičiau apie tai kažkokioje knygoje, tik tai neatsimenu kokioje. Taip. Reikia jį iš čia pašalinti ryštingai, tarė karalius ir pasišaukė karalienę, tuo metu ėjusią pro šalį. Brangioji, norėčiau, kad pašalintum šį katiną. Karalienė žinojo tik tai vieną būdą, kaip spręsti visokius nesusipratimus, nesvarbu, ar jie būtų sudėtingi ar visai paprasti. Nukirsti galvą, sušuko, nė neapsidairiusi. Aš pats atvesiu budelį, nekantraudama. Sušuko karalius ir nubėgo. Alisa panoro grįžti ir pasižiūrėti, kaip vyksta žaidimas, nes nuolatos girdėjo energingą karalienės balsą. Ji išgirdo, kaip karalienė pasmerkė mirti tris žaidėjus už tai, kad šie praleido savo eilę. Žaidimas Alisai visai nepatiko, nes aikštelėje viešpatavo tokią netvarką, jog neįmanoma buvo susigaudyti, kieno eilėje mušti. Alisa nuėjo ieškoti savo ežių. Jos ežys tuo metu pešėsi su kitu ežiu. Ir Alisa nusprendė, dabar puiki proga įmušti juos abu į vartus. Visa bėda, kad jos flamingas buvo nužirgliojęs į kitą sodo kraštą. Alisa pamatė jį nesėkmingai mėginantį įskristi į vieną medį. Kai pasigavusi flamingai sugrįžo atgal, ežiai jau nebesipešė ir buvo kažkur dingę. Menka bėda, pamanė Alisa. Vis tiek visi vartai pasitraukė į kitą aikštelės kraštą. Ji pasikišo flamingą po pažastimi, kad jis vėl nepaspruktų ir sugrįžo dar pasikalbėti su savo draugu. Atėjusi pas Češyro katiną, Alisa nustebo. Apie jį buvo susispietęs didžiulis būrys.
Budelis, karalius ir karalienė ginčijosi šūkaudami ir stengdamiesi perrėkti vienas kitą. O visi kiti žaidėjai stovėjo ir nesmagiai tylėjo. Alisai pasirodžius, tie trys paprašė ją išspręsti ginčą ir pakartojo jai savo nuomonės. Bet kadangi visi kalbėjo vienu metu, buvo neįmanoma suprasti, kas ką sako. Budelis įrodinėjo, kad negalima nukirsti galvos, jeigu nėra kūno, nuo kurio reikėtų ją atskirti. Jam niekados nebuvo tekę dirbti tokio darbo ir jis neketinas jo imtis, sulaukęs garbingo amžiaus. Karalius aiškino, jog kiekvienam, kas tik tai turi galvą, ji gali būti nukirsta ir reikalavo, kad budelis nekalbėtų nesąmonių. Karalienė tvirtino, kad jeigu jos nuosprendis nebus tučtojau įvykdytas, ji nuteis mirti visus čia esančiuosius. Kaip tik šis grasinimas visus taip prislėgė ir išgąstino. Alisa nieko kito nesugalvoju, kaip tik pasiūlyti. Katinas yra kunigaikštienės, geriausia būtų ją pasiklausti. Į kalėjimą, tarė karalienė budeliui, atvesk ją. Budelis nuleikė kaip strėlė. Jam nubėgus katino galva pradėjo nykti, ir kai budelis atsivedė kunigaikštienė, katino nebebuvo nežymės. Karalius ir budelis ėmė kaip pašėlė lakstyti jo ieškodami, o likusi draugija nuėjo toliau žaisti. Devintas skyrius. Netikro vėžlio pasakojimas. Neįsivaizduoji, brangutė, kaip džiaugiuosi, kad mes vėl susitikome, tarė kunigaikštinė tvirtai paimdama Alisai už rankos ir vesdamasi ją į šalį. Alisa džiaugiasi, matydama kunigaikštinę taip gerai nusiteikusi, jį pamanė, kad ko gero tik pipirai kalti, jo kunigaikštinė taip siautėjo virtuvėje. Kai aš būsiu kunigaikštinė, tarė į savo, nors ir abejodama savo žodžiais, virtuvėje visai nelaikysiu pipirų. Puikiausia sriuba galima išvirti ir be jų. Manau, nuo pipirų žmonės dažniausiai ir pašėlsta. Alisa liko labai patenkinta, išaiškinusi naują taisyklę. Nuo asto žmonės surūksta, nuo ramunėlių apkarsta, o nuo saldainių ir kitų saldumynų vaikai pasidaro kaip šilkiniai. Labai norėčiau, kad suaugusiai žinotų, tada jie gal taip nešikštėtų saldainių. Taip mąstydama jį visai užmiršo kunigaikštinė ir krūptelėjo prie pat ausies išgirdusi jos balsą. Kažko užsigalvojai, meilutė, todėl nieko nebekalbi. Negaliu dabar pasakyti, koks čia tiktų moralas, bet netrukus prisiminsiu. O gal jokio nėra, išdryso pasakyti Alisa. Na, na, vaikė, kiekvienas dalykas turi savo moralą, tik reikia mokėti jį rasti. Kalbėdama, ji dar labiau prisispaudė prie Alisos. Alisai nelabai patiko, kad ji taip glaudžiasi. Visų pirma, kunigaikštinė buvo labai bjauri. Antra, kaip tyčia tokio ūgio, kad galėtų ant Alisos peties padėti smakrą, o smakro būta nepaprastai smailaus. Tačiau Alisa nenorėjo pasirodyti nemandagi ir kentė kiek galėdama. Žaidimas beros darosi įdomesnis, tarė jį norėdama palaikyti pokalbį. Tikrai, atsakė kunigaikštinė, o čia tinka moralas meilė, tik tai meilė visa gali. Na, bet kai kas sakė, smurmėjo Alisa, kad svarbiausia, nekišti nosies nei savo reikalus. O taip, tai visiškai tas pats, tarė kunigaikštinė ir pridūrė dar skaudžiau įremdama savo smailui smakrą Alisai į petį. Moralas čia toks, kai pasiklosi, taip įsimiegosi. Na ir moralų mėgėja, pamanė Alisa. Turbūt stebėsi, kodėl aš tavęs neapsikabinau, tarė patylėjusi kunigaikštinė. Bet matai, aš abejoju, ar nepiktas tavo flamingas, gal pabandyti? Jis gali įkirsti, atsakė Alisa, anaip tol netraukštanti tokio išbandymo. Tikra tiesa, patvirtino kunigaikštinė. Flamingai ir garstyčios vieno lizdo paukščiai, abu skaudžiai kerta. Ir štai koks čia tinka moralas. Toks tokį pažino, alaus gerti pavadino. Bet garstyčios nepaukštis, suabejojo Alisa. Visai teisingai, tarė kunigaikštinė. Kaip tai kliai pasakei? Man rodos tai mineralas, pridūrė Alisa.
Aišku, mineralas, sutiko kunigaikštė, nematyt pasiruošusi pritarti viskam, ką tik tai Alisa pasakys. Netoliese yra didelė garstyčių kasykla, o moralas čia tinka toks. Giliau kasi, daugiau rasi. O, jau žinau, sušuko Alisa visai nesiklausydama. Garstyčios yra daržovės. Nepanašios į daržovės, bet daržovės. Visai sutinku, tarė kunigaikštinė. Ir štai tau moralas. Būk. Tokia, kokia nori atrodyti. Arba, jei reikia, galiu išaiškinti paprasčiau. Niekuomet nesisteng būti kitokia, negu gali atrodyti kitiems. Nes kad ir kokia būtum ar galėtum būti buvusi, vis tiek nebusi buvusi kitokia, nei visiems kitiems atrodys, kad buvai. Gal geriau susigaudyčiau, mandagiai tarė Lisa, jeigu užrašytumėte, nes aš ne viską supratau, ką susakėte. Tai vieni niekai palyginti su tuo, ką galėčiau pasakyti, jeigu norėčiau. Patenkinta, sakė kunigaikštinė. Prašom nesivarginti ir nesakyti daugiau, negu pasakėte, tarė Alisa. O, nekalbėk apie vargą. Visą, ką pasakiau, aš tau įteikiu kaip dovana. Pigi dovana, pamanė Alisa. Džiaugiuosi, kad niekas neduoda tokių dovanų per gimimo dieną. Bet garsiai pasakyti neišdrįso. Ir vėl užsigalvoji, paklausė kunigaikštinė, dar skaudžiau spustelėdama savo smailiuoju smakru. Manau, turiu teisę galvoti, atkirto Alisa, nes tos kalbos pradėjo įkyrėti. Tokia pat teisė, tarė kunigaikštinė, kaip paršai skraidyti. Ir iš to mor... staiga. Didžiausiam Alisos nustebimui, kunigaikštinė nutilo nespėjusi ištarti savo mėgstamo žodžio moralas, o ranka, kurią buvo įsikibusi, Alisa pradėjo drebėti. Alisa pakėlė akis ir išvydo karalienę, pajuodus iš pykčio, įstovėjo sukryžiavusi ant krūtinės rankas. Gražus oras jūsų didenybė, tyliai drebančių balsų prabilo kunigaikštinė. Paskutinį kartą įspėjau. Trypdama iš pykčio suriko karalienė. Arba nešdinkis iš čia, arba tau nulėks galva ir tučtuojau, rinkis. Kunigaikštinė taip pat pasirinko ir dingo iš akių. Grįžtam žaisti, kreipėsi karalienė į Alisą. Šioji taip nusigando, kad negalėjo ištarti nė žodžių, ir tyliai nusekė paskui karalienę į kroketo aikštelę. Kiti svečiai, pasinaudodami karalienės nebuvimu, ilsėjosi pavėsyje. Vos ją pamatė, visi paknopstomis nubėgo į aikštelę, o karalienė pareiškė, kad dar valandėlį ir jie būtų užmokėję savo gyvybėmis. Žaisdama karalienė be paliovos kivirčijosi su kitais žaidėjais ir šūkavo, nukirsti jam galvą arba nukirsti jai galvą. Pasmerktuosius areštuodavo kareiviai, taigi jie nebegalėdavo būti vartais. Tad maždaug po pusvalandžio nebeliko nė vienų vartų, o visi žaidėjai, išskyrus karalių, karalienė ir Alisa, buvo suimti ir nuteisti mirti. Tada karalienė, visai nusikamavusi, liovėsi žaisti ir paklausė Alisa. Ar esi mačiusi netikrą vėžlį? Nesu, sakė Alisa. Aš net nežinau, kas tas netikras vėžlys. Tai toks gyvūnas, iš kurio verdama vėžlių sriuba, paaiškino karalienė. Nesu mačiusi, nei girdėjusi tokio vėžlio. Na, tai einam, tarė karalienė. Jis tau papasako savo istoriją. Nuidama su karalienė, Alisa išgirdo, kaip karalius tyliai tarė visai draugijai. Bausmė visiems atleidžiama. Oi, kaip gerai pamanė Alisa, mat jai buvo labai negera, kad karalienė tiek daug žaidėjų pasmerkė mirti. Netrukus jos priejo grifą, kuris knarkė prieš saulį. Jeigu jūs nežinote, kaip atrodo grifas, pažvelkite į paveikslėlį. Kelkis, tinginy, riktelėjo karalienė grifui. Nuvesk šią panelę pažiūrėti netikro vėžio ir pasiklausyti jo pasakojimo. Man reikia grįžti patikrinti, kai bus vykdomos mano paskirtos mirties bausmės. Ir nuėjo, palikdama Alisą vieną su grifu. Alisai labai nepatiko to padaro išvaizdą, bet ji pamanė, kad pasilikti su baidykle nebus pavojingiau, negu sekti paskui žiauriąją karalienį. Ji laukė, kas bus toliau. Grifas atsisėdo ir patrynė užmiegotas akis. Lydėjo žvilgsnių karalienę, kol ši dingo iš akių, o paskui ėmė kikenti. Juokdariai, tarė grifas, lik ir sau, lik ir Alisai. Kas juokdariai, paklausė Alisa. Nagi ji, atsakė grifas, vis prasimano. Ji dar niekada ir niekam nėra nukirsdinusi galvos, jeigu nori žinoti. Einam.
Tie visi tik ir sako, einam, pamanė Lisa, sekdama paskui grifą. Niekas niekada nėra man taip įsakinėjęs. Dievaži. Truputį paėję, jie iš tolo pamatė netikrą vėžlį, kuris sėdėjo vienišas ir liūdas ant nedidelės uolos iškilšos. Priejus arčiau, Alisa išgirdo netikrą vėžlį dūsaujant, tarsi ji būtų slėgęs didžiausias sielvartas. Alisa jo labai pagailo. Kuo jis toks nusiminęs, paklausė į grifą, ir šis atsakė beveik tais pačiais žodžiais, kaip ir pirma. Vis prasimano, jam visiškai nėra dėl ko nusiminti. Einam. Alisa su grifu priejo artyn. Netikras vėžlys pasižiūrėjo į juos didelėmis, pilnomis ašaro akimis, bet netarė nė žodžio. Štai panelė, pristatė grifas, kuri norėtų sužinoti tavo istoriją. Aš jai papasakosiu, tarė netikras vėžlys dusliu balsu. Sėskite sabu ir nieko nekalbėkite, kol aš baigsiu. Juodu susėdo ir valandėlė visi tylėjo. Neįsivaizduoju, kaip jis gali kada nors užbaigti, nė nepradėjęs pamanė Lisa, bet kantriai laukė. Kada eisi, pagaliau ištarė netikras vėžlys, sunkiai atsidusęs, aš buvau tikras vėžlys. Po šių žodžių įsiviešpatavo tyla. Retkačiais krenkštelėdavo grifas, kr, o netikras vėžlys vis nesiliovė graudžiai kūkčiuoti. Alisa jau buvo be pakylanti ir be sakanti dėkui ponia už įdomų pasakojimą, bet susilaikė prisiminusi, kad turi dar kas nors įvykti, liko sėdėti netardama nežodžiu. Kai mes buvome maži, pagaliau vėl prabilo netikras vėžlys, šiek tiek aprimęs. Bet vis dar sukūkčiodamas. Lankėme jūros mokyklą. Ten mus mokė toks senas vėžlys, kurį pravardžiuodavome vėžlių moku. Kodėl vėžlių moku? Ar jis nebuvo vėžlys? Pravardžiuodavome vėžlių moku, nes jis mus mokė, piktai atsakė netikras vėžlys. Iš tiesų, kaip tu nieko nesupranti? Gėda klausinėti tokių paprastų dalykų, pritarė grifas. Po to grifas ir netikras vėžlys valandėlė sėdėjo tylėdami ir žiūrėdami į vargšę Lisą, o į taip susigėdo, kad neturėjo kur akių dėti. Pagaliau grifas kreipėsi į netikrą vėžlį. Pasakok, draugužį, negalima visą dieną gaišti. Ir netikras vėžlys vėl prabilo. Taigi, lankėme mokyklą jūroje, nors tu ir netiki. Kada sakiau, kad netikiu, piktelėjo Lisa. Sakei, atkirto netikras vėžlys. Prikask liežuvį, sušuko grifas. Alisai nespėjus vėl prasižiuoti. Netikras vėžlys pasakojo. Mus puikiai mokė. Iš tiesų, mokyklą lankėme kasdien. Aš taip pat kasdien einu į mokyklą, tarė Lisa. Būta ko didžiuotis. Ir neprivalomų dalykų moko, truputį sunerimęs paklausė netikras vėžlys. Taip. Pasakė Lisa, papildomai mokomės prancūzų kalbos ir muzikos. O prausimosi? Žinoma, ne, pasipiktino Lisa. Štai kaip, vadinasi, jūsų mokykla nėra iš geriausiųjų, lengviau atsiduso netikras vėžlys. O mūsų mokyklos tvarkaraščio pačioje buvo prirašyti neprivalomi dalykai, prancūzų kalba, muzika ir prausimosi pamokos. O kuriems galams jums tokie dalykai, gyvenant jūros dugne, paklausė Lisa. Aš tų dalykų negalėjau mokytis, vėl atsiduso netikras vėžlys. Lankiau tik privalomas pamokas. Na, kokios tos pamokos, paklausė Lisa. Žinoma, visų pirma, skaitimo ir raškimo. Skaitimo ir rašymo, pamanė Lisa. Be to, įvairių aritmetikos veiksmų, padėties, atminties, daugybės ir dailybės. Pirmą kartą girdžiu apie dailybę. Įsidrasinusi tarė Lisa, kas tai būtų. Grifas nustebęs keistelėjo abiem priešakinėm letenom. Pirmą kartą girdi apie dailinimą, sušuko jis. O kas yra bjaurinimas, turbūt žinai? Taip, netvirtai sakė Lisa. Tai yra, ką nors gadinti, darkyti. Kągi, nenusileido grifas, jeigu nežinai, ką reiškia dailinimas, vadinasi, tu neišmanėli. Alisa neišdryso daugiau klausinėti ir kreipėsi į netikrą vėžlį. O dar ko mokykloje mokėsi? Dar mokiausi isterijos, atsakė netikras vėžlys, ant kojų pirštų skaičiuodamas dalykus. Isterijos,
senosios ir naujosios, su jūrų grafija. Taip pat mokiausi braidybos. Braidybą dėstė toks senas ungurys. Jo pamokos būdavo kartą per savaitę. Jis dėstė mums braidybą, kūno kaltūną ir žaidimus. Kas tai galėtų būti, paklausė Alisa. Aš pats negalėsiu tau parodyti, atsakė netikras vėžlys. Esu per daug nerangus, o grifas viso šito niekada nesimokė. Nebuvo laiko tokiems dalykams, tarė grifas, bet aš mokiausi klasikinėje gimnazijoje ir mums dėstė senas krabas. Man pasineteko mokytis, atsiduso netikras vėžlys. Sako, kad jis dėstė lenktynes ir greitį. Lotynų ir graikų, sumojo Alisa. Taip, taip, dėstė, pridūrė grifas, giliai atsidusdamas. Abu užsidengė letenomis veidus. O po kiek valandų jūs kasdien mokydavotės, paklausė Alisa, skubėdama keisti temą. 10 valandų pirmą dieną, atsakė netikras vėžlys, 9 antrą ir taip toliau. Keista programa, sušuko Alisa. Matai, ten mokėsi mažieji, paaiškino grifas. Tai ir pamokų kasdien mažėjo. Nieko panašaus Alisa nebuvo girdėjusi, tad valandėlė pagalvojo ir tarė. Tuomet 11 dieną turėdavo prasidėti atostogos. Taip ir būdavo, patvirtino netikras vėžlys. O ką veikdavote 12 dieną, nesiliovė klausinėjusi Alisa. Na, užteks apie pamokas, nukirto grifas. Dabar papasakok jai apie žaidimus. Mus.